Šitai dainai naudosime trys akordus. Akordą A, akordą E ir akordą D apačioje. Dešiniai rankai naudosim ritmą 3 ketvirtinių, taip vadinamą valso ritmą, iš 3 1 su nykščiu prabraukiam ir su visais 2, 3, 1, 2, 3. Vėlgi pirmą prabrauksim ir nuo antro braukimo pradam dainuoti. Aš toks vienišas jaunas jūreivis, mindau svetimo uosto gatves. Ieškau knaipės, kur gaučiau išgerti, nes niekad nieks nemylėjo manęs. Nes niekad nieks nemylėjo manęs. Va tokia paprasta dainelė, ne? Ypatingai tą DM akordą gerai degron pasimokti. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.